Sveiki, su jumis sveikinasi Rūta Pukenė ir laida Mergaitės taip nedaro. Netrukus kalbėsiu su Tatjana Grigaitinė. Baigusi mokslo statybos srityje, ji 10 metų kūrė savo verslą. Tatjanos įmonė pirmoji Lietuvoje pradėjo siūlyti plūduriančius projektus, techninius ir pramoginius sprendimus ant vandens. Iššūkių čia hidrotechninėje srityje netrūko, tačiau vieną dieną Tatjana nusprendė, kad jai reikalingos naujos žinios ir įgūdžiai, tad nėrė į IT. Sveiki, Tatjana. Sveiki, Rūta. Tatjana, frazė mergaitės taip nedaro gyvenime, jūs turėjo lydėti ne kartą, tiesa? Tiesa, tikra tiesa. Esu baigus statybo inžinierė ir kadangi taip tais laikais buvo, ankstesniais laikais nebuvo tokia labai moteriška specialybė, tai iš tikrųjų nedaug grupiai buvo moterų mergaičių, jos buvo labai įdomiai vertinamos, esu išgirdus iš vieno dėsto pirmo kursą paskaitoj, apžvelgė auditorijai ir pasakė merginom, ką jūs čia veikiat, jums reikėtų namuose ten vaikus gimdyti ir panašiai. Oho. Tai šiuo metu tai būtų labai seksistinis išsireiškimas ir būtų galbūt kažkokios didesnės pasekmės, bet mes atėjom ne to, mes atėjom žinių, mes atėjom, kaip sakyti, pagalvoti, ką mes galim, ką mes norim ir gauti išsilavinimą ir kažkaip tai nesureikšminom tos ryties, kurią atėjo. Taip pat mergaitės to nedaro, labai įdomiai buvo mano darbo praktikoje, kur aš nuo savo versle, kai dirbau. Tai buvo tokių situacijų, kad susitarė dėl susitikimo su, dažniausiai tai yra, buvo vyrai, su klientais arba partneriais. Aš dirbau pontoninių plūduriuojančių įrengimų ir prieplaukų srityje. Tai buvo tokia irgi nemoteriška sritis ir kai skambinė susitarė dėl susitikimo, viskas gerai, susitarėm, atvažiuoju pas klientą arba partnerį. Eini į susitirinkimo vietą ir eini pirmą ir tokia pauzė ir vyrai sėdintis už stalo laukia, kad dar kas nors įeis. Nes kažkaip tai taip netikėta, nes dėl susitikimo galėjo susitarti ir administratorių. Ir paskui sėdau prie derybų stalo, viena, kitoj pusėj 5 vyrai, kuri dirba toj srityje 20 metų. Ir pradėjau pasakyti apie tai, kokius gaminius projektus siūlau ir kaip su jais dirbti. Ironija veide labai ilgai, kaip sakyti, nedingo iš veido ir šypsinos ir ironija. Bet mano pašnekovai kito stalo pusėj manęs neklausė, ką aš baigiu, kokia mano kompetencija. Jau kai pradėjom gilintis labiau techninius dalykus, jau tada ironija dingo, šypsenas dingo ir pradėjo uždavinėti tikslingus techninius klausimus. Tai to tikrai nemažai buvo. Dar vienas toks atvejis, kurį norėčiau paminėti, pakankamai smagus buvo, kai jau kelis metus pradirbus su prieplaukom, nusprendžiau, kad man reikia išsilaikyti pramoginio motorlaivio laivavedžio kvalifikaciją tarptautinę. Ir ateinu į kursus, pradžioje buvo teorija, užeinu į tą pastatą, užeinu į tas klases ir į manęs žvelgia visi taip, ar nepasiklydau, dar paklausė dėstytojo, ar tikrai ten atėjot, todėl kad gretimoje klasėje vyko vairavimo teoriniai kursai. Tai labai nustebo, kad aš nepasiklydau, atėjau tikslingai ir labai buvo keista stebėti žmonių, vyrų reakciją, nes aš vienintelė buvau toje auditorijoje ir stebėti reakciją, kad jeigu kažkokius klausimus susijus su laivyba, aš galėjau atsakinėti teisingai. Tai paskui jau kilo klausimas, iš kur tu žinai, nes pradžioj yra nuostaba, iš ankstinės nuostabos, o paskui jau kilo klausimai pašnekovom. Tai vat tas tikrai susidūriau ir to tikrai buvo gyvenime.
Bet Tatjana, tai, ką Jūs pasakojate, turbūt yra artima kiekvienai merginai, moteriai, kuri sukaita tiek sritį. Aš norėčiau pakviesti kiekvieną šių sričių, paliesti kiekvieną šių sričių, studijos, darbas ir laisvalaikis. Sakykit, pradedant nuo Jūsų studijų, Jūs įsiminėt, kad kai atėjote į auditoriją, na, įvairių pastabų sulaukėt iš dėstytojų. Dabar atrodo, kai žvelgiam na, į praeitį, atrodo, na, supranti, kad tai neturėtų daryti tavo įtakos, bet tuomet, kai esi jauna studentė, tokios pastabos, na, turbūt pakerta kojos. Iš tikrųjų pakerta kojas, nes kažkaip tai net nesupratai, kodėl tavęs taip įvertino, kodėl uždavė tokią klausimą, nes nu, kažkaip tai tu eitamai tokią sritį nevertinai save pagal lytį, kad vieni gali dirbti tokius darbus ar mokytis tokius ryčių, o kiti negali mokytis tokius ryčių. Tai ir man patiko toks patinka vienas toks išsireiškimas, tik tu pati žinai, ką tu gali. Ir niekas kitas negali pasakyti, ko gali, ko negali. Tai vienas iš tokių, kaip sakyti, įrodymų, ne, nu bandiau, vis tiek įrodyti, reikėjo dėstojo, kad čia ne, susirinkom darbus daryti, tai buvo toks vienas sudėtingas dalykas, kurį matyti visi pabaigę statybos fakultetą prisimena, tai medžiagų atsparumas ir nusprendžiau dalyvauti olimpiadoj medžiagų atsparumo. Tai sudalyvavau olimpiadoj, tarp ten visai gerą vietą užėmiau reitingę ir tada jau tas požiūris visai pakito ir pačio dėstytojo, nes nu, visai kitaip vertinamas buvo ir tiesą sakant, nereikėjo man egzamino baigiamojo kurso laikyti nuo to dalyko. Tai vat iš tikrųjų mes pačios turim nuspręsti, ką mes norim, ką mes galim ir eiti savo keliu. Bet man kartais atrodo ir dabar jūsų klausantis, kad moteris ne iš tiesų turi žengti dar vieną papildomą žingsnį, kaip ir jūs sakėt, na, kad įrodytų ir padarytų kažką daugiau ir parodytų, kad iš tiesų, na, jinai sugeba, jinai gali. Man labai graži jūsų ir visa biografija toje mokslas rytyje, baigėte bakalaurą, baigėte magistrą ir galiausiai kūrėte įmonę, kuri pirma Lietuvos rinkoje pradėjo siūlyti plūduriančius produktus, tai yra privačius lieptus, prieplaukas, techninius, pramoginius sprendimus. Iš kur tokia mintis ir poreikis kilo? Pradėti visų pirma tai daryti Lietuvoje. Iš tikrųjų, mes persikraustėm su šeima gyvent už Vilniaus miesto ribų į užmiestį, įsikūrėm prie ežero ir vyras nusprendė, kad visai būtų gerai, būtų smagu gyvent ant namo ant vandens, nes nu, tokia idėja fix buvo. Ir pradėjo ieškoti, kur galima surasti sertifikuotus nu, gamyklinius sprendimus. Ne taip kažkaip ten butelių ar kažkokį tokį rankdarbių, o rimtą techninį sprendimą. Ir suradus tam tikrus gamintojus Europos ir tie gamintojai pasiūlė atstovauti įmonę. Ir gavosi taip, kad ta svajonė peraugo į verslą. Ir įmonė įkūrus, vyras įkūrė verslą ir po mėnesio aš jau prisijungiau dirbti su tais projektais. Ir nu, man buvo iš tikrųjų įdomu, nes aš puikiai galėjau skaityti brėžinius, techninės specifikacijas ir tai nebuvo kažkas sudėtingo man. Ir jūs 10 metų buvote aptariamos įmonės direktorė. Asmeniškai kuruodavote projektus. Kas nutiko, kad jūs dabar kreipiuosi kaip į testuotoją? Taip, tai iš tikrųjų 10 metų, daugiau negu 10 metų, dirbau įmonės, vadovavau įmonei. Sakau, kiekvienas projektas prižiūrėtas, kuruotas, nuo iki, tuo prasme, nuo užsakymo iki pardavimo, iki rakto, kaip mes jo kaudavom, mane, iki klientų pristatymo. Ir kadangi projektai dažniausiai šitoj srity yra finansuojami Europos Sąjungos lėšų, tai tos programos būdavo kaip ir laikinos, ne, tam tikram laikotarpį. Ir būdavo taip, kad tie projektai buvo, kartais su jais dirba mano 5-7 metus nuo popierinio pirminio pasiūlymo iki gyvendinimo. Ir kadangi ta veikla buvo tokia nu, banguota, pavadinkim taip, ir nestabili, tai nusprendžiau, kad man reikėtų turėti dar papildomą veiklą, kuri atneštų stabilesnį pajamų, apart mano verslo, sakykim taip.
Bet ar nebuvo baisu mesti įmonės direktorės rolę ir būnant 40-ies nerti visiškai kitą sritį? Juk ir palaikymo, kiek žinau, iš šeimos ne per daugiausiai sulaukėt. Taip, iš tikrųjų, tikrai buvo baisu ir tai yra natūralu. Kažkaip tai mes esam, nu, gyvi žmonės, kad mes turim emocijų, reakcijų ir visą kitą. Palaikymo nebuvo galbūt iš tos, kai aš sugalvojau, kad noriu eiti į sritį, nes aplinkui nebuvo tokių, kurie dirbo su IT srity. Nu, mano brolis dirbo IT srity, bet aš kažkaip tai tiesiai, kaip sakyt, jo patarimų neklausiau, o nėriau pati ir ieškojau savo kelio. Tai pradžia buvo baisoka, bet tik tol, kol nusprendi, kad tai yra tikrai tavo. Ir jeigu tu nepabandysi, tu gailėsis po kurio laiko, kad nepabandėjai, gal tai tikrai atradai, kas yra tavo. Ir ta vidinė drąsa ir smalsumas pagelbėjo man ieškant savo naujo kelio IT. O kodėl būtent IT? Minėjot, kad ieškojot stabilesnio darbo, bet turbūt alternatyvų galėjote išvergti ir daugiau. Kas jūs patraukė į tech ir kaip čia įsitvirtinot? Taip, tai kažkaip į tech sritį aš jau žvalgiausi kurį laiką. Šiek tiek gal dar prisidėjo, kad susipažinau su tam tikrom programom susijusi su uostais, tai yra ten vietų rezervavimas ir panašios sistemos, tai čia kaip yra IT sritis, tai kelias mano iš tikrųjų nebuvo labai drąsus. Žinojau tikrai, kad šiek tiek noriu pasitraukti iš aktyvių pardavimų, tai ieškojau tokios, pavadinkim, siauresnės šiek tiek veiklos, nes kai tu esi mažos šeiminės įmonės direktorių, tu darai nuo iki. Ir užsakymai, pardavimai, buhalterija, tiekimai, finansavimas, viską tu darai faktiškai vienas žmogus. Tai norėsi šiek tiek susikoncentruoti į siauresnę sritį ir man pasirodė, kad tai į tą sritis, kuri pakankamai plati, bet joje yra ta, nu, niša, kurią aš galiu save atrasti. Kažkokia, vat, pavyzdžiui, testavimas, kai šiuo metu aš kai dirbu testuotojui, tai vat tas sritis, kurį aš ilgai, tiesą sakant, ieškojau, bet atradau save. Mokėte savarankiškai, lankėte kursus, koks tas buvo jūsų kelias į tech? Jo, kelias buvo ilgas, sakyčiau taip, nes pradžioje reikia nuspręsti, kurią sritį tu nori. Tai aš dalyvavau Woman Go Tech programų, sakykime, taip ieškodavo srities, nes tuo metu dar nebuvo skirstomi pagal srautus, jau karatinė moteris, jau kokriečiai žino, kur nori eiti. Aš ieškojau informacijos internete, aš lankiau savaitgalinius programavimo mokyklų kursus tam tikrų sričių ir dizaino, ir puslapio kūrimo, ir su duomenų analitika šiek tiek, tai ieškojau, bandžiau, kad suprasti, kad, nu, kaip atmetimo galbūt būtų, kas man mažiau patinka, kad pagalvo, ne, nu, čia ne man, aš to nenorėčiau, ne, galėt, klausimas, jeigu labai norėčiau, tai ir galėčiau, bet apie norą eina kalba, nes labai svarbu, kad tau patiktų tą, ką tu darai. Ir buvo tokia situacija, kad aš jau suradau, irgi buvo programos prezentavimo vienos mokymo įstaigos, tai yra valstybinė mokymo įstaiga, ir buvo kurso prezentavimas, kad vat, supažindino, ką veikia testuotojai, ką daro, ką mokosi, ką galėtų dirbti. Ir buvo taip, kad kitą dieną buvo jau stojamasis testas, ir kai pradėjo pasakoti, kad ten reikės ir algoritmus, ir reikės ir loginį mąstymą, ir visko daug, o aš buvau, nu, nežinojau apie tai nieko, nu, nieko neįsigilinau. Tai aš tais metais, nu, išsigandau ir nestojau. Bet mano kelias pasisuko labai įdomiai, aš nuėjau šiek tiek aplinkelių keliu. Aš pradėjau dirbti su vaikais programavimo būrelį kūrybinių technologijų ir tais pačiais metais su pradinių klasių mokytoju. Ir tada jau pačiupinėjus to šiek tiek programų, kodų,
programavimo kalbų. Aš tada drąsiai stojau konkrečiai tą pačią specialybę, išsilaikiau testą ir baigiau mokslus testavimo kvalifikacijai gauti. Mane labai iš tiesų žavi, ne tik jūsų drąsa taip viską mes ir persikvalifikuoti, bet ir tai, kad tik įgyjote žinių ir iš karto pradėjote jomis dalintis su tais, kurie žino mažiau, tai yra pradinukais, vaikais, pradinukais, mokytojais. Ko jums mokantis savarankiškai labiausiai pritrūko ir kokius tikslus mentorystės kelyje savo iškėlėte? Mokantis savarankiškai kartais pritrūksta tokio... Aš gal jį pavadinčiau skambučio. Skambučio apie tai, kad tu neturi savęs lyginti su kažkuo šalia esančiu. Tu visada turi save lyginti su savim vakarykščiu. Nes kai tu pradedi gilintis į kažkokią sritį, kurios nežinai, ir tu supranti, kiek nežinai, tada atsiranda toks šioks toks išgastis, ne, tiek visko reikia sužinoti, bet praeina kiek laiko, tu toks žingsniukas po žingsniuko, pamatai, kad jau vakar to nežinojo, o šitą jau žinai, jau tau susidėlioja tas galvoj sistema, sakykim, taip kaip dėlionė, kur galima pritaikyti visą logiką, tai va to paskatinimo ir padrasimo ir mokymo įstaigose, kad nu, nesilyginkit, nes ateina žmonės su skirtinga, kaip sakau, startinė pozicija, gal kažkas jau kažką bandė, kažkas gal dirbo toj srity. Jūs einat, mokotės tą patį kursą ir tai normalu, kad jūs būsit skirtingose, vieni pasivys, kiti į priekį išsiverž, bet turi visada tą realų suvokimą ir pojūtį, kad turi su savim vakarykščių lygintis. Tai vat, tas man padėjo. Iš tikrųjų, pagalba mokymo įstaigoje, kad bet kada gali paklausti dėstytojo, kvailų klausimų nėra. Ta patį skatinu dirbant su mokytojais, mentoriaudama, ta patį su vaikais. Klauskit visko. Kas tik tai ateina į galvą, klauskit ir kai, jeigu kažkas klysta, tai yra mokymosi procesas. Tai reiškia, tu gali išmokti kažką naujo ir klaidų keliu. O kokia dabar yra situacija tame technologinėme švietime? Kodėl mes vis dar turime problemą, kad tech srityje nėra tiek daug moterų? Galbūt tai prasideda dar vaikystėje? Aš manau, kad prasideda vaikystėje, bet aš labai džiaugiuosi, kad jeigu neklystų po poros metų, oficialiai jau bus įvesta pradiniam ugdyme kūrybinės technologijos mokyklose. Tai labai paskatins vaikus kūrybingumo, nes jie galės suprasti, kad jie gali ne tik žaisti žaidimus, bet ir jos kurti tam tikrų programų pagalba. Su Woman Go Tech mes turėjom projektą su Lietuvos Junior Achievement institucija ir mes važinėjom po mokyklos ir pasakojom baigiamosiam klasėm, gimnazistam apie savo kelią, kaip mes keliavom, kaip mes nukeliavom į tech srytį, iš vienos tech į kitą srytį tech ir tikrai skatinom ir drąsinom, kad drąsiai merginos eitų į tech srytį, nes nu, jos pačios, jeigu jom tik patinka, jos tikrai gali eiti ir siekti ten savo karjeros ir taip pat nebijoti, jeigu 11-12 klasėje arba trečioj, ketvirtoj gimnazinė, jūs nežino dar, kom bus. Nes aš, baigdama mokyklą, net neįsivaizdavau, kad aš po kurio laiko dirbsiu su plūduriuojančiais sprendimais, nes to dar nebuvo rinkoje. Ir dabar galit pradėti mokytis pradinukai kažko IT srity ir galbūt dar neaišku, kokios būsimos profesijos bus. Svarbiausia, kad skatintų jų kūrybiškumą, mąstymą, nebijot klysti, tos, kad baimės nebūtų, kad kažką padariau ne taip. O gal galite duoti ir kokius, nežinau, tris konkrečius patarimus, ką daryti toms moterims ar, nežinau, vyrams, kurie žiūri šį pokalbį ir galvoja sukti į tekstritį. Tai tokia plati, ten visko tiek daug, o aš tiek daug visko nežinau. Tai nuo ko pradėti? Tai... labai gera pagalba būtų susirasti mentorių,
Yra kai kurios online platformos. Tai mentorius yra geras tuo, kad jis užduos tau nepatogius klausimus susijusius su tam tikra sritim. Tarkim, visi įsivaizduoja, kad testuotojas tai yra žmogus, kuris sėdi prie kompiuterio ekrano ir nieko neveikia. Nu, nieko neveikia, aš turiu minėti, su nieko nebendrauja, tik tai žiūri, testuoja viskas. Bet iš tikrųjų, susipažinus giliau, kad testavimas yra labai komunikabili specialybė ir reikia daug bendrauti ir su programuotojais, ir su klientais, ir su verslo analitikai, su produkto savininkais vadinamais. Tai iš tikrųjų, vas surasti žmogų, kuris užduotų tau tikslingus klausimus, kurias sritim, nes kiekvienas sritis yra skiriasi. Tarkim, kas susijęs su duomenų analitika, tai reikia suprasti, kad reikės apdoroti daug įvairių duomenų. Tai tam tikrų įgūdžių. Galbūt pas kažką tai daugiau kūrybiškumo, tai gali rinktis, tarkim, front-endą vadinamą puslapio kūrimo iš vartotojo pusės, tas vizualą. Kažkas labiau linkęs prie tos programavimo pusės, tai gali būti tą back-endą vadinamą rinktis. Tai tos specialybės labai plačios ir siūlau pasidomėti ir programavimo mokyklos, tai yra susipažinimo laik pamokas ar savaitgaliniai kažkokie kartai kursais yra. Ir aš pati rinkausi atmetimo būdu, kad pabandžiau vieną, ne, kažkaip tiesiog gal nelabai man tas tinka. Pabandžiau kitą, nu kaip ir ne. Tai vat kol atradau, tai nebuvo taip, kad šitas noriu ir galiu. Man reikėjo šiek tiek įsigilinti ir pačiupinėti, pavadinkim, taip ane įsigilinti į tą pačią specifiką darbo. Nes jos labai yra skirtingos, tai kaip ir minėjau, tai gali būti mentorius, tai gali būti susipažinimas su kursais, gali būti mokymo įstaigos, daro atvirų durų dienas, kai gali kviečia absolventus papasakoti, kaip vyksta mokslai, ką dabar žmogus dirba, pabaigęs tą specialybę, gali užduoti specifinius klausimus, nu, pavyzdžiui, ar tau reikėjo labai daug programuoti, dirbant testuotojų, nu, kažkokius tokius labai specifinius klausimus, kurie galbūt atskleis tą specialybės ar tos srities specifiką. Ačiū Jums, Tatjana, tiek daug gerų patarimų, na, tik skubėki klausyti. Ačiū. Ačiū ir Jums, žiūrovai, kad buvote kartu su mumis. Taip pat padėkoti norėčiau mūsų laidos remėjai ir partneriai Baltic Amadeus. Iki kitų susitikimų.